Labas rytas. Labas rytas. Šiandien yra ketvirta mūsų kelionės diena ir šiandien varom kur jie va? Plešintas. Visios kalnai ir pakalnės aptemę, sapnai ir šešėliai. Padangėse mums šviesiųjų į saulę kelių, kelių nebedro. Važiuojam į paplūdimį ir sustojom saulėgražų laukuose pasifotkinti. Tokia visai spūdinga vieta. Mes už parkingą. Valandą kainuoja 80 centų. Susiradom tokį paplūdimiuką. Čia realiai dviem žmonėm tik tais. Turim atkeivinų vaikų. Ir vėl turim kaip ir beveik pusiau privatų paplūdimiuką šiandien. Taip įsikūrėmės. Kaip standartiškai prie olos. Turim laiptukus. Realiai nebeturim jau kaip ir kaimynų. Tai visai privačiai. Aišku, vaizdas nėra toks spūdingas kaip vakar, bet neblogai. Pabuvom apie pusdienį šitam savo paplūdimiuke ir dabar eisim link mašinos. Ką? Jo laukia apie 2 km, kadangi čia tokia teritorija, kur ne visi gali važiuoti su automobiliais, teko šiek tiek toliau pasistatyti. Tai dabar reikės paryti namų. Iki automobilio nemažai. Rabats miestelis, kuriame šiandien esam, yra labai turistinis. Čia daug viešbučių, kavinių, restoranų, turistinių parduotuvių. Tai jeigu to ieškote Kroatijai, tai čia kaip ir gera vieta tam apsistoti. Jo. Bet labai daug žmonių. Jo, čia tas minusas, bet aišku galima, jeigu nepatinka degintis ant savo gultų, galima čia išsinuomoti, tikrai yra daug vietų. Tai jeigu patinka, tai prabangiau. Degintis, tai čia visos galimybės. Čia va galima įsinuomyti porą gultų, skėti ir praleisti visą dieną. Grįžom į parkingą. Čia tokio aikštelį pasistatėm automobilį. 80 centų valandą kainavo. Šiaip kaip ir neblogai, nemažai vietos. Tik, kad gan toloka iki paplūdimio. Iš 2 km reikėjo eiti. Pakeliui namui dar sustojom į prekybos centrą apsipirkti. Jie vakarado. Šiaip visai yra lietuviškos produkcijos kratai. Sūrio buvom radę, saldainio, dar kitokių dalykų. Šiaip kainos pakankamai panašios kaip Lietuvoje. Kai kas brangiau, kai kas pigiau, bet taip vidurkėje man turbūt panašiai labai. You've arrived without a flesh-eating virus in sight. If a flesh-eating virus was visible to the naked eye. Grįžom jau po pležinimuose. Namo, tai vėl draugas sutiko. Tai jau išnešė šiek tiek palakti jam. Biškį palakė. Toks. Labai sukaitė šuliukas atrodo. Be gyvybės. Užtek. O šiandien mūsų pietus tokie. Salotos. Iš prekybos centro. Šiaip jau turbūt kokią visą savaitę ieškom kur nusipirkti, nes taip abu pasilgę salotą ir šiandien pagaliau radom. Tai skanaus. Vakarienės rubrika. Tai šiandien vakarienį valgysim čilių troškinį. Čia dar iš Lietuvos turim atsivežę iš Lidlo.
Ir čia radom prekybos centre česnakinį batoną. Išsikepsim orkaitai. Toks va troškinys. Praeitoj kelionį bandėm, visai skanus, tai pasiėmėm ir šią kelionį. Su batonu bus pats tas. Tokia vakarienė gavosi, čia dar suriko užsidėjom, pasipjaustę. Turėtų būti skanu. Taip, skanus. Vakarėje, dar išėjom pasivaikščiot po savo kaimelį. Čia labai daug tokių pusiau atstatytų namų. Tai pavyzdžiui, šitas yra gyvenamas, o prie jo prilipęs šitas yra visiškai griuvėsiai. Ir čia koks trečias, kas trečias namas turbūt toks, kur visiškai jau reaugia medžių tiesiog vidai. O mes šiandien anksčiau baigėm dieną, anksčiau grįžom į savo butuką, nes praneša audra vakare. Tai nenorėjom rizikuoti ir grįžom anksčiau. Ja. Tai šiandien tokia ramesnė diena, lengvesnė pavara. Tai buvom pasimaudyti, realiai ir į parduotuvas pasivaikščioti. Rytoj panašiai planuoja. Jo, rytoj bus paskutinė mūsų diena pilna, kaip esam kratę. Tai planuojam tiesiog nuvažiuoti į prekybos centrą, apsipirkti savo kažkokių fainų dalykų. Ir turbūt dar paskutinį kartą pasipležinti. Tokie va maždaug Kroatijos keliai kaimuose. Realiai vienai mašinai prasilenkti. Čia skaitosi pagrindinis kelias, per kurį va, mes kiekvieną dieną važiuojam. Jis yra pločio turbūt kokie, nežinau, 3 metrai. Tokia apleista bažnyčia kaimelio. Čia vijokliai auga iš bokšto. Bažnyčios bokštas atrodo labai apleistas, bet čia pasišniukštinėjom šiek tiek atrodo pati bažnyčia veikianti, tik tais, kad dabar yra užrakinta. Atrodo tik tais pats bokštas prastos būklės, bet bažnyčia kaip ir normaliai viskas. Tvarkingi kapai, visi su plokštėm, realiai labai daug kur su nuotraukom žmonės dedasi. Čia kaimelį yra dar išlikęs kažkoks obeliskas. Nepavyko rasti jokios informacijos apie jį. Atrodo latiniškai parašyta. Tai gali būti kažkokio romėno dalyko liekana. Apskritai, Kroatija yra labai daug romėnų palikimo, nes ilgą laiką Kroatija kontroliavo romėnų imperiją. Tai čia ir italų, ir romėnų įtaka labai juntama yra. Tiek ir architektūras, tiek ir kultūriškai labai panašus ir maistas. Einame dar čia iki tokios bažnytėlės pažiūrėti, kur irgi prie mūsų kaimo yra. Gal kažką pamatysim įdomus. Labai mažas langelis daro, kad kuo mažiau šviesos šilumos eitų.
mano ranka yra ir tokia, va, va, čia yra. Jo, tokia siena ir tik tais toks langas, bet jie čia turbūt saugosi nuo šilumos. Bažnyčia, kaip galima buvo tikėtis, užrakinta, tai tiesiog apėjom iš išorės, pasižiūrėjom. Visai įdomu. Gaida, nesimato nieko. Tai turbūt tiek šiandien iš mūsų, iki rytojaus. Iki, labanakt. Labas rytas. Labas rytas. Tai šiandien mūsų planas yra aplankyti Motovun kalnų miestelį, nuvažiuoti iki Porečio, apsipirkti lauktuvių savo. Ir pasimauti paskutinį kartą. Daromės pusryčius ir turim draugelį, kuris įstatė. O šiandien pusryčiams grikių košė su jogurtu ir kava. Važiuojam jau, paliksim savo sargą, atsisveikina. Šilta dienelė atrodo bus. Na ir atvažiavom prie Motovuno miestelio. Čia vat jis matosi šone. Tai jisam pasivaikščiot, pažiūrėt, kas gero jame. Čia tokia aikštelė prie miestelio. Galima pasifotografuoti. Atvažiavom iki centrinės miestelio dalies, pasistatę mašiną. Ir dabar lipam į tą pilį, pasižiūrėti iš arčiau. Na, tai kaip sekasi kopti, Jeva? Tai gerai kopiam, kito pasirinkimo nėra. Reikia kopti. Priejau miestelio sieną. Sukilimas apie 150 metrų per vieną kilometrą. Ką reikia? Toks patenėtas gerai. Iš turistų turbūt gaulė maistą. Kur tau nebus. Tai kaip tau, Jeva, Motovuno miestelis? Gražu, faina, bet aukšto labai daug reikėjo kopti, ne? Jo, kažkiek gal netgi primena Dubrovniką, tik mažesnį žymiai. Šiaip pats miestelis garsėja triufeliais ir vynu. Tai čia aplink yra daug tų verslų, kur siūlo triufelių medžioklę pasiimti kaip ekskursiją. Parodo, kaip rasti tos grybus. Ir aišku, daug visokių vyno ir alyvo galėjos parduotuvėlių. Šiaip standartinė turistinė vieta turbūt. O mes automobilį pasistatėm batoj aikšteliai. Euras 50 valandą kainuoja. Leidžiamės jau link mašiniuko. Čia labai daug drėžiukų, kiek einam, visur tokie nedideli, vaikšto. Grįžom prie automobilio, pildosi parkingas. Tai va, buvom ten užkopę.
Na ką, pusė 12, pietų metas, turim pasiėmę sumuštinių ir kavos savo pasidarę dar iš kambario. Mhm. Tai šiek tiek pavalgysim ir tęsim kelionę link Poračio. Sumuštinukai tai tokie standartiški, sūris, deša ir pomidorų padažas. Atvažiavom į galeriją Porač. Čia toks kaip prekybos centras, daug visokių parduotuvyčių. Yra Eurospinas, Kauflandas, labai tiršta žmonių. Kažkaip praeitą kartą buvo mažiau, ar ne? Ja. Dar ir Lidlas vat yra, McDonald's, viskas ko reikia. Čia atėjom į parduotuvėlę, galima nusipirkti Kroatijos suvenyrinę maikę. Tuo pačiu ir Italijos. Na ką, apsipirkom, praleidom maždaug 2 valandas, dabar yra pusė 3, važiuosim prie paplūdimio, grįžę parodysim, ką nusipirkom. Atvažiavom į Vyrusaro miestelį vėl, tai eisim čia pasidegint, pasiplešint paskutinį kartą. Biškį patingyjom, pasistatėm mašiną mokamą aikštelį, 2 eurai valandą, bet reikės kokį kilometrų mažiau vaiti. Mes ilgai neplanuojam būti, tai daug einam. Ir nekainuos mums. Ir einam į žinomą vietą, jau kur buvom praeitą kartą, kad nereikėtų ieškoti, šiltas vanduo, visai ten neblogai mums buvo, tai varom ten pat. Bandysim kartuoti patirtį. Grįžom į tą patį paplūdimį, kur ir praeitą kartą buvom. Realiai gavom net tą pačią vietą. Tai dabar jis ir kurinėjom ir eisim pasimaudyt. Buvom pasimaudyt, atsigaivinom. Tai dabar galvom reikia pavalgyt. Tai pavalgymui pasiėmėm 3 bandeles su dešere ir turim jogurto dar. Tai tokie vat mūsų priešpiečiai. Tokį įdomų dalyką pastebėjom, kad dabar oro temperatūra yra 28 laipsniai, vandens temperatūra yra 27,3. Tai praktiškai nesiskiria, ar būtum lauke ar vandenį. Pabuvom gerą valandą ir atsisveikinam su Kroatijos paplūdimiais, važiuojam į savo viešbutį. Na, tai tokia intensyvi dienelė mums šiandien. Buvom ir ant kalnų miestelio ir apsipirkti ir dar užbaigėm su paplūdimiu kelionę. Vakarienės rubrika, šiandien vėl torteliniai. Su kuo, Mėla? Su 4 sūriais. Su sūriais. Skanaus. Skanaus. Tai kaip ir minėjom, parodysim, ką nusipirkom. Tai turbūt didžiausias pirkinys buvo vinilinės plokštelės. Tai nusipirkom 3 albumus. Måneskin už 28 eurus. Daft Punk kainavo apie 23 eurus, buvo nuolaida. Ir Red Hot Chili Peppers apie 20 eurų irgi buvo su nuolaida. Tada porą kvepaliukų, jievo 6 eurai mano 16 berods. Šiek tiek maisto, visokių krosanų, lauktuvėm, tai apie 30 eurų sumokėjom. Ir 4 nusipirkom rūbus, už visus 4 sumokėjom 28 eurus, parodysim detaliau dar. Jievo nusipirko tokį švarkelį, sumokėjom 10 eurų. Gediminas nusipirko mėgstinuką už 1 eurą. Negalėjom nepirkti tikrai. O čia Gedimino nauja maikutė už 5 eurus. O čia dar vieną maikę Gedimino, jau brangiausia gavosi už 13 eurų.
Visus rūbus pirkom iš CNA parduotuvės. Kiekvieną kartą, kai atvažiuojame į Kroatiją, nueinam į tą parduotuvę, visai gerų rūbų galima rasti geromis kainomis. Tai rekomenduojam. Atėjo dar ir draugelis su mumis atsisveikinti. Kažkokiais lapais apkibęs. Turbūt turėjo gerą dieną. Pavėsi šią. Įsitaisė prie mūsų. Tokia vat mūsų dienelė šiandien. Tai eisim dabar krautis daiktų. Ruošimės kelionį namo. Rytoj stengsimės įveikti kuo daugiau kilometrų. Kad priartėti prie Lietuvos. Taip. Iki rytojus. Ja. Labas rytas. Labas rytas. Mūsų atostogas jau baigėsi, važiuosim namo. Tai šiandien tikslas yra nuvažiuoti bent 1000 km, pasiekti Lenkiją. Jeigu viskas gerai, gal pasiimti viešbutį ir pernakoti ir rytoj apie pietus būti Lietuvoje. Taip, planas toks. O kaip seksis, matysim. Čia žiūrim, kažkas tiesiog ant kelio kempina. Pastatė automobilį ir pastatė palapinę šalia vidurį lauko. Šiandienos tikslas va toks. Nuvažiuoti beveik 1100 km. Tai veiks? Taip. Bandysim. Bandysim. Na, ką publika? Važiuojam namo. Kamštėje pasienyje su Austrija. Čia jau ir ženklas matosi, tuoj pasieksim Austriją. Arba ne tuoj. Pirmas sustojimas. Jau esam Austrijai. Ką tik kirtom sieną, tai stojom užkasti šiek tiek pasistiprinti. Skanaus. Na ką, jau esam Austrijai. Prie pat Čekijos sienos sustojom papietauti. Kadangi esam Austrijai, sugalvojom išsivirti dešelių, kaip ir jų patiekalas. Čia radom Kroatijai, dar nusipirkom. Tai bandysim lauko sąlygom pasidaryti. Vanduo kaista. Labai jaučiasi, kad važiuojam į šiaurę. Apsiniaukęs dangus ir jau išsitraukėm šiltesnių rūbų, nes šiek tiek sušalau. Taip atrodo mūsų pietus Austrijoje. Duona, dešelės, pomidoriukai ir agurkiukai. Papietavom, išlindo šiek tiek saulutę. Važiuojam toliau į Čekiją. Continue straight. Kirtom jau Čekijos sieną. Nusipirkom vinietę, nepasiryžom antrą kartą per visus tos kaimus važiuoti. Vinietė, kad te kainavo dienai 8 eurus, tai nusprendėm pataupyti savo laiko ir važiuoti mokamais keliais. Čia kažkas medė tiesiog verba. Continue straight. Ir penktą šiandienos valstybę Lenkiją. Pasiekėme jau Lenkiją, tai jau beveik namie daug. Liko tik Lenkiją įveikti. Gaila, kad didžiausia šalis. Tai jau šiandien nepavyks, bet... Bet pradėsim. Dalį įveiksim.
pirmą Lenkijos furistų aikštelę ir mes stojam vakarieniauti. Tai šiandien vakarienė labai prabangi. Skumbrių filė. Ne, bet kas. Šiaip mes esam nusistatę visą dieną važiuoti iki tam tikro viešbučio. Bet rezervacijos jame neturim, kadangi bookingas nebeduoda, kitos platformos irgi. Tai vis tiek bandom važiuoti į jį, bandysim gauti naktį senovinių būdų, tiesiog eiti į registratūrą ir prašyti kambario, žiūrėsim kaip seksis. Jau visai nebetoli, apie 20 minučių greit sužinosim, ar pavyko ar ne. Atvažiavom į viešbutį, laikom čiurikus, kad būtų laisvų kambarių. Na ir gavom, pasisekė. Laikėm čiūrikus ir pavyko. Labai laimingi, nebereikės daugiau važiuoti šiandien. Ja, ir atvoj pusryčius gausim, da, labai faina. Tokį va nemažą kambarį gavom, aišku, dvi atskiros lovas, bendrai neturėjau. Visai neblogai, 54 eurai. O ne normali. Čia ta kaina su pusryčiais, kaip ir. Kaip ir neblogai. Labas rytas. Labas rytas. Tai vakar nepadarėm užbaigimo video. Tai vakar per visą dieną nuvažiavom 1100 km iš Kroatijos į Lenkijos maždaug vidurį. Esam 100 km nuo Varšuvos. Tai šiandien liko mažoji dalis grįžti namo, o dabar eisim pusirčiauti, yra 7 ryto. Na ką, pirmas ne mūsų pačių gamintas maistas šioje kelionėje. Tai jie va valgo, kaip čia blyneliai vadinasi, ne? Blyneliai. Pasidarėm po porą sumuštinių, sulčio, tortelio. Dar kavos pasidarysim. Skanaus. Čia tokie robotukai surinkinėja indus, tik tais labai jau senai kažkas atlaisvino jį. Taip pilnas dabar važinėjasi čia. Mes dar pakrausim. Nelaukia mūsų. Na ką, po 6 valandų kelionės esam Kaune. Grįžom namo. Tai bendrai kelionė iš viso nuvažiavom beveik 3900 km. Baigėsi mūsų 8 dienų kelionė į Kratę ir mes standartiškai norime su jumis pasidalinti apie savo patirtas išlaidas. Taip, tai didžiausia išlaida buvo apgyvendinimas, 659 eurai, tai turėjom 6 nakvynės Kroatijoje ir 1 nakvynę Lenkijoje, tada kur išleidom 366 eurus, lauktuvėm 203 eurus, tai čia vinilinės plokštelės, kvepalai, rūbai, magnetukai ant šaldytuvų ir panašios išlaidos, kurių galėjo nebūti, bet nu mes kaip prisiminimui kelionė norėjom turėti kažkokių smulkių dalykų. Tada apsipirkinėjimai prekybos centruose mums kainavo 158 eurus, tai čia pagrinde maistas. Tada kelių mokesčiams išleidom 36 eurus, tai čia Čekijos, Austrijos ir Slovenijos vinietės. Ir parkingui išleidom 19 eurų. Tai viskas susumavusi gaunasi 1506 eurai. 8 dienų kelionė. Tai vat tiek išlaidų. Tai ir iš Kroatijos būtų tiek, o dabar mes pradėsim svajoti apie kitą kelionę. Iki. Iki kitų kartų. Like, share and subscribe.